No, lepiej zaczekała. Sergi Joro, lo que es una bastante. Nu tai va, jeigu Tomai žiūri, tai iš ekstraktų nežemėlapė. Dainį į Fruits. Volidžą, va, pavyzdžiui, susirandė barlius. Aš tai per numpadą atsidarnėjau, nes aš neturiu to plus. Atsidarai numpadą. Nežinau, ar čia matysis per streamą, gal net nesimato. Nu ir va čia visi ir yra aukščiai. Čia va koks yra mažas. Čia va tie visi va yra tos kategorijos, jos visos yra augimo. Va grindo. Ir va harvest ready. Va čia va gali aukštį paskelt, va čia va. Va čia va yra 1.3. Tai čia, pavyzdžiui, pasikeli į dvejetą ir pakyla ten. Net nežinau, kaip pasakyt, kas pakyla. Nu, kviečių aukštis pakyla. O ražienos va čia va pasikelia va, kur parašyta harvested cut. Ir čia va pasidarai haidą, pasidarai 3. Ir viskas. Ir pakyla ražieną, nes šiaip pas jūsų turėtų visus būti 1.5. Nes originaliai, manau, vis yra 1.5 ražieną. O praskrolinus žemiau yra tairė trakas. Tairė trakas yra, kur kiek nuo žemės tairė tas išmina. Tai aš pasidaręs vienetą. Čia pasikeli ražieną. O harvest ready, tai o čia pasikeli tekste grūdo aukštį. 1.3. Nes, pavyzdžiui, galite atkreipti dėmesį, pavyzdžiui, va čia aukštis yra 1.3 barlio, ne? Tai jeigu nuvarai į kanolą. Ir čia va yra va 1.3. Harvest ready. Bent jau aš per čia keičiu, aš nežinau, kaip jūs per kur keičiat, bet aš taip bent per čia keičiu. Bet tai čia priklauso per kur keli. Taip ir užpuliavęs buvo internacija.
Aš nežinau, gal ten kiti kaip nors kitaip kelia, aš nežinau. Aš taip bent jau taip keliu. Aš jau bent jau taip darausi. Savi, tiokas, sveikas. Да, на, гарай, сэкмэс, кэстумэ. Na, nustatymus, tai vis tiek turi būti jungtas minimas. Bet ne visi mapai turi tą fruit type, kad mintų. Nes kai kurie turi, kai kurie neturi. Pavyzdžiui, šitą brusdą, kol aš pats nepasikeičiau fruit type ir minimą neįsidėjau, tai tol neturėjo. Пасни туда нарка. Kol kas nestrenga, niekas ne, viskas normaliai. Na gerai, nekšimėtumės. Tada aš pasijungsiu Discord. O toliau eisiu į vien spart. Muzika ne per garsę, snukė. Patylinti. Dabar žiūriu paltuką. Tai paltuks, blėt, na, 7, ten tik tai bus įdomu. Ai, ne, pas man, man laiko nuo 7, pas jūsų nuo 9. Ten kažkoks big game rinks kažkiam vaikui pinigus. Darau, darau, instaliarką.
tas labai jau dar sifarina gerai.
kaip laikai. Nežinau, čia bit nelagina, ne? Kūro vėl nuotinu.
Тёту Балагина. Jūdīrs, tā neprēvā tas galīja rastikim modus. 7, 7, 30. Nē, plakas, kitai padanas. Sveika, sveika, svetai. Kur šī ir? Ba, 70, 30, Jūdīrs. King modus. Да, просто бишку покрутит. Депо, чебурека, иной трасса. Visą dieną vargau su tą mapą, fish mapą, tai ne, biškis sako pažaistus. Tai jeigu vien žaidė arba dviesi, čia pats gazas šitą žemėlpsi. Tantra, greičiau.
čia ką man džiojstikas pasipojo, tas džiojstikas atjungia normaliai, liktis nešuknė, tai baistas nėra. Bet ir taip gali būti. Būt pėsti. Savo savaitgalį. Bet tai tau pasisekė, kad tu savaitgalį nedirbi. Arba nežinau kaip tau, bet nėra ką aš džiaugiuosi kiekvieną išėjinę. Laukiu kaip išganimą. Tai tau pasisekė, bleidži. O man pragars nuo rytojus jau pasidėsiu. Trijų dienų darbo savaitę. Rytoj dirbė taip pat, aišku dirbė. Tai rytoj šeštadienį, sekmadienį. Savaitė bus lengvesnė kokia. Žinai, tai gerai tam, bet ir kas nežino. Iškart kaip yra neįdomu žaisti, kai žaidi vienas be kolego. Iškart, kažkai žinai, toks nėra į veiksmą judesi, toks kažkoks keisti reikalas be kolego žaisti. Gyvenime dirbi tiesiog, kad man nieko, pilnas dirbi, bet fabrike vargstu. Kaip visi eiliniai emigrantai.
Vendel, Gilles, sveika, sveiks, jį tau, sveiks man, jį sveiks tau. O, kaip šoviau šitą, ne? A, girdit, noriu paklausti, kaip jūs reaguojate šitą pasakymą? Happy wife, happy life, a? Išreiškit savo nuomonę. Kodėl nieks nesako, kad, pavyzdžiui, happy vyras, happy life, blėt, ne? Vis turi sakyti, kad happy wife, happy life. Nuki, nerka, jeigu jūs jūstum greičiau, blėt, tai gal ir nereiktų čia man vienam pistis. Jūs jūs moram suprašyti. Kas, blėt, pas mane dabar ir bus žmona, ne žmona, bet, kaip sako, oficialiai, da ne, bet. Neoficialiai tai galima ir taip padėti. Bet kodėl turi būti visą laiką happy wife, happy life? Kodėl negali būti happy man, happy life? Bendra ūkia vedienu. Nebėjau, dar kaž neįsižeisiu to žodžio sugyventinę. Kažkas negerai man su intiku yra vis tiek. Reiks duoti jame skudurus. Dar ką šaudai? Ar gal tam apiesi, koks kurva yra deitas, blėti? A kokia chuinė, kurva? Tai šitą būdį. Sunku klausimų uždavėjai. Bet. Lengvų klausimų nebūna.
Ja tu mākas no šitą klausimą ir atsakyti, kodėl taip yra. Ausiski, kurio. Taip jau būtų su tokiais keistais klausimais, ne? Kaip sako, don't make stupid questions. Ir čia, blėt, man internetas pasprūdė. Nors nakvė rašo, kad kurva. Nors rašo, kad pūro 9.5. Kokios situacijos? Aš kiek spėjau, kad aš šiandien net neparsiūs. Tuo gadu tokai, net vakar streamą išjungiau, nes nebuvo įmanoma streamyti. Kis nedaug pusė. Ane? Čia nebent tos mums laimingos, kurios prašūrė. Na, tai matai, esmė buvo, kad kodėl, blėta, tas toks pasakymas ir žmonom, o ne vyram, kodėl vyrai ir tokie tie atstumtyji. Apsiaka, aukos namų šeimos galvo į vyrus, taip? Va, būtent nepinigos laimė, jie šito esu įstikinęs, čia ir 100%. Bet aš šiaip šneku, kodėl vis vyrus pamiršta, kodėl nesako happy man, blėt. Nu. Pusė ant pusės, ai, tai čia trečdalis, ar ką, jo, pusė per pusę. Tu išeik į lauką, nakui, su kabeliu. Su antena pagaudė, gal greičiau parsius. Nes man čia artvienam atsibūdė.
Neturiu su kuo pasišnekėti. Baimės už pinigus nenusipirksi. Nežinau, nerioka. Bet jeigu aš su savim pradėsiu kalbėtis, man žmona nachui mėlynus švitrilius išlies. Sakė, toms reikia akmenis rengti. Ar viską būtų? Yra tau dar. Kokius dar akmenis. Jo, čia sakė, reikia, kad betonkę pasigaminti reikia akmenų. Tik nesprant, kas to betonkę reiks daryti. Bet jis reiškis, pamiškėlį, laiką turi. Apsako, YouTube visą gali. Kelių, blėt, patų nuosiu. Įvažiavimus paisus. Važiuok. Ko čia sustoji? Važiuok. Blėt, bėga neranda. Vėtų būti tas džiūnis automatinis kūrė. Paimtrai, o ką su tuo betonkė tam pardavinėta, ką tai reiks daryti su jo? Ar ten pat savo reikmėm gali panaudoti? Reikės pavyzdžiui tada pasigirti, pažiūrėti kas ten, kaip ten, kas ten, kur, nu, tarim laiką, ne problema.
точно сахар, с кетчуп точно не рыбки. Čia aš jaučiu kažkodėl, kad visi sudėti tie fabrikai, kur sėgis turi tas fabrikas. Bent jau man taip labai pažinu. Aš nežinau, kada tu ateisi, lėt. Jeigu tu neteisi, tai aš nakui išjungsiu, eisiu. Mes net neturi ką paplevysgoti, eita, na, kaip čia ta bazė. Na, jūs nepamirštų dar kartą laiką paspausti ant šitą video. A, pamirštų, snukėlė. Trau greičiau, kurva, suski. Ketvirtų lygį nepatraukia vyra. Ant kokių šešių gal turėčiau būti. Turi 15 minučių aš to duodu. Tai tave šito minelė čia, suprant, kad tu ateini į paspaudinį laiką, tau čia nesunku. Bet aš kitiem žiūrovam. Vos ne, negražiai nepavadinau jų.
tai kas ateis pirmadienį? Yes. Флаг, который рухнул, пришел, как бы, флаг такой. Батарею тарифа, как это. Не, лабай, посероди, что сегодня, ну, блядь, нерка по поюдик, та антенна, блядь, чей поспарзик, биши. Биши, как травм, продето. Tu iš mepas švėjusi savaitgalį, ar ką tu darysi? Nes aš tai nestreamsiu savaitgalį, tai norėčiau pažiūrėti kažką po darbą. Ar farmingą varysi? Ten praeitas įgirdėjau ten kažką apie Euro Trucką ir American Trucką ten diskutavot. Štai nepasieksis. Važiuok, blėdi, suski, netrauk visai. Šiau geriau traukia, nu kažkaip žiūriu, kad nelabai ten geriau traukia. Norot, reiks biškį bitį papist proti, kad aš jau man atsibūdo čia tas nach nesąmonė, kas čia vyksta, blėtkė. Peace to the government. 127, 4, 3, 2, 1. Man nervin tas BT kurva. Kas esat BT? Kas esat Angliai, bet ir naudojant. Pity internet, nahu, meskit per langą. But
aš galvoju, nerka pasijung, nahui. Ir valio miško papjauti, paimsim maną. Ir pjausim miškus. Susirasim šitam žemėlapį naują laimingą sankryžą. Leid kėti žemį, traktorius boksuoja. Ško čia nerodo fishmapų komentarų, nes matau šaunę, kad yra truputį kažko ten, nematau, kas neparašė. Bet ant čia to man neišmeta, čia atsilieka, kas čia yra. Tai kokio jūsų komentaro nematau, atsiprašau. Mes matot, kas per durną situaciją šiandieną. Bet spėjau, kad norėjo parašyti, kad truputį to ir to žaisi. Tai aš būtina užsuksiu pasižiūrėti. Nebent Sigitas streamins gal savargai. Da jau Sigitą spoksuosiu. Šiaip siūlo tau snukį kurvą. Kurio, turėtų tau užtekatą, tik pradžioje buvo, neškite. Jok, tvaima, kiek ten išvežim, kelias fūrus, porą kartų prigulim. Ir viskas. Ten buvo ten nieko baisaus tokiai. Tad kiek juoka bava, iki ašarą, blei, tai iki ašarą juoka bava.
tiek negrūjai, neįdau, net muziką nebeidom, kas darė. Nebuvo ten taip baisi, nergana, nesakyk, nebuvo ten taip blogai. Kaip tu čia jau išsireiški visiems, žinai, nebuvo taip blogai, nieks ten nebagate. Nereik čia visiems pasakot, kas buvo tam. Labs vakars visiems, kun jūs tik tą patį kuintą šūdų malum. Ben, aš taip spėjau. Žinok, nieko neturi kum parodyti lauką ar treką. Ei, nu ten šiaip buvo nerg, ten praslyda tik tai. Kur Vilma? Kur Vilma? Sakė, nėra Vilmus. O, štai ir Vilma. Jeigu nėra netoli, ir Vilma kažkur netoli. Jūs te kur suka tą būdų, blėt. Na, paslydo mes ten. A, mačiau. Maruc, man reikia antrą kamerą nuspirkt, pasisodinti ją šone. Čia, kur neplauk. Į tą pusę kažkur kampe, ne? Ten. Ten kažkur kampe, kur čia atsaina. Į galėsim draugt, ne. Kalbėt, padainuot, palinguot. Nieko, niekam baisi nepradarė. Kiekvieną kartą atsiprašinėti nereik, nes mes pėtis dėdė. Nerka, neįsigazik, čia 13 metų vaikas rašo mamos akauntų, neįsigazok. Atsargiai. Galvoju, reik pasakyt po to, žinai, tos mintis, žinai, tas moteriškas vardas, žinai, čia te vis tiek savo minčių sukelia.
Na, lik tau yra skirtumas, a jėnė ar ne jėnė. Nemanau, ką skirtumas yra. Pavėlimuotė tai dar aitė, tai žinai, nevedus dažniau. Jungčiau muzikos, bet ir vėl man kūro lagit, paskui pradės kūro. Na ką, aš žinau, kaip jis deblė atvardina. Na ką, aš nežinau šitą bairį. Man nelabai skirtams yra. Įtėjai, aitėjai, ar einė, koks man skirtams. Nesu aš šitų ekspertas. Vien žodžiu, nevedus. Remtis Vilniuti. Va ta, kad jinai dama, kur va yra, ne Andrė, tai žinai, aš žinai, su tom damom sunku yra, žinai, nein jūsų valdyti. Dovydai, jisai tau į senelius tinka. Taip, kad kramtik un šneki, nes prasileisi bon. O tai gerai, gal galis pasijungti su telesu. Literatūra aš nemokė. Skaudį temą čia nieks net nežino, žinok. Nu, kam reiktas žino, ne? Naruka, kam nereiktas nežino, ne? Svarbu dabar žina, ką Vilma yra. Nevedus. Ar kaip čia? Aitė. Baigė kelią.
Stăței, o, era așa, gata, vara, atâta, câte-te. Acale au băză cum pa plort. Oh. Scar gireu. Ane. Ane, biski remix. DJ Giovanni. Žinau. Ne, nu, tiesiog, nu... Dovidai, ne... Žiūrė, ką aš nekė su vyresniais. Gerbkime vieni kitus. Juk tai man čia daug reikia, 9 būdų. Jo, ten pastatų reikia. Aha, pastatų. Tai ten greit turėtų tik viskas. Vilma gerus čiburėkus greit sugalvoja padaryti labai skanus į mapas dar ką patinka. Hello everybody who come. Just join to us. Say hello. Don't forget press the like. Sorry. Nu tai vat. Saka, pirmį pagalvo, kur rašai, prieš rašydams. Ne, pagalvo negal. Kaip seka sart? Šiaip esau kubra. Sveiks, Nerka. Da. Panoj daro iš karočių nusiperk lavašį farpečiuką. Pis į lavašį faršį nachų, kurba į aliejų. Ir da. Da, tam čia bareks nachų į vargą, į bargt nereikia. Labą lengvą, paprastą. Bandysim pasiūti, jeigu viskas ok. Dyk gražulą. O jau man atsibūda laukti, sėdėti vienam, ble. Ne vienkai, čia atsira. Tas čia atsva. Narkvins į tam čia atsidavą duvins yra. Aš tai buvau. Tu buvai. Teisingai buvau. Buvai, dabar lika nėra. Tai gali vėl būti. Tai, nu, gali toj būti. Bet ne, pasilik diskordą. Pasilik, ar ne? Jo, nėra, kad galėtų kurą dar atėti į diskordą, blėt. Jo, bairių gerų paklausyti medinį, blėt. Ir kada jam? Ir kada makaronus kapoja kur. Makaronus kapin kažkam. Na, sugalvau, nėra, rimtai pasiūs diskordą, nachui, telefoną. Kam tau čia tam čiate sėdėti, vis pasijungi į Discordą į... Liurpinį. Irgi telefonė yra. Per telefoną, tai ne tau, pasuskis, sakau. Pastreka ir tai aš žinau. Kut tu žinai? Ne... Tai kur va, kiek kart per telefoną užneki? Nežinau, neatsimenu. Nu, aš čia atsimenu, viską. Nu, kiek kartų pa? Kokie trys, tai tikrai. Jeigu dar nedaugiau. Spanas vėl be intiko, internet vėl eikta, na. Tu čia papuoliai. Važiuok namo, nerka. Štenkas to. Žmo, vaikai laukia. Francija. Pasijungi savo per telefoną Discordą ir papliurpinam prisijungęs. Išgart būtų linksmiau. O jis gal nori čatą palaikyti, nepagalvoji šitą. Tai matyti, pratsirašyti, žinai, jis tą, kad... Bet šiaip jis nelabai prašo, jis siunčia dažniau
voice messages. Paprašiau, ir greičiau. Aš kažkaip, nežinau, aš neturiu to įpročio prie to voice message'o. Jau tinka rašyti, ką darytų. Ar duok jiems labas, nuo žmogaus, sakyk, linkėjimai nuo jo. Nuo ko ir kam? Nesuprantu. Aš neretkačiais nesuprantu. Ar čia jau paltuką prisižiūrėjai? Ką perduok linkėjimus, bybį žinu kam. Nu va, džiuo, kurva, jung, ta bėgim lėt greičiau, nebuksavęs čia. Ir pats pertikus. Tik pėtų rankinių būtų peringinti nepatraukę. Bet aš nemačiau ką, nemačiau to, ką nieko parašo. Daba nieko nerakšta. Aš. Aš pasislengtas čia atsiešna, man nachu netopė ekraną tas kurva. Aš nematau, nes ratus iš čia tas nerodo marotskijos mažodžių, jeigu su jis mažodžiais rašai, marots nerodo. Gali būti. Tai pokai, nerašyti, sakau, aš tam kalbėti reikia, pasijungi telefonam panelis numeti. Įvažiuodam savo blevizgo į kurvą. Ar ten ausinuką jausti atsikišęs? Nors ten bim, žinodama, ten irgi kurva baudžia už tos kurva. Už tuos, už ausinės blėtim vairuotėm, tai irgi kerta. Nuo tavo draugą. Kėmus nuo jo, nuo tavo draugą. Žinau, kurio daug nekas. Nuo draugų parašyta. Draugą. Draugą, blėt, nežinau. Nepažįstam tų draugų. Na, aš sakau, marots kaip kiek smaždė ir aš šiai karo čia nerodo. Ta prasme, čia va, ta krano, kur metą tą, tai rodo, kad ir kiek smaždė parašai, bet jeigu, o ant to originalaus marots nerodo. Bet nežinau, aš čia tik spėjau. Čia neįsižeiskit, kad čia dabar per vidurį tą čia atpastariau, nes jeigu kas nors netaip parašo, kad nors aš negaliu perskaiti. Rašiau, kad pilos tik dar, tai jo, klausyk tu tas įgytas, tai čia, žinai. Apsako, jeigu mama neišmušė, tai ir kaimint neprimuš. Kol aš atsėsiu, žiūrėjau, baigsi arti. Ble, dar vienas lauks ir. Tu ne jokau, ble. O aš tas kurva laukia. Viskai, kurio. Vats nukis, ble. Prizė, ble. Vėl galvoje, tai šią kurą pasitrinsą, pasivanką pasi. Ko tai ne? Įbė, vos tik kurva įsipurtytis. Galus dar reikia, kurio. Vos tik. Galus dar reikia, kurva, užsiart. Neko reikia užsiart. Tik spėjakinus pasijungėt. Bet o kur visi jį, kur Vitalika, blėt? Ši dirbti pa jie visi, blėt? Na, vėl nežinau. Kėstis, na. Kur kėstis, blėt? Kėstis, tai tikrai nedirbti. Gali
Gal pas savi žaidžiu? Tam, aišku, nieks nenorėčiau. Pasistumdo kaip net. Gal mes išgyrę ką nors pasakym, tada nu neliktais. Jau, dabar pasakyt. Na, gal tu atlikti, gal visi išnekėjom, blėt, žinai. Nu, va, tegu rinkusiai, nieks neverčiu. Bet, tu turi problemų su gramatika. Nesuprantu, aš jai biškeno. Kašie, blėt. Aik, žinai, kur, kur mainai, na, pasiūsk. Žinai, kur, kur, va. Nu, blėt, ne... Ne, ne prisišnekiek. Agirdė, 7-9 spauklėk, jam biški pistauk. Už čia nesis labai jau negražiai išneka. Kaip 13 metų vaks. Ne, labai kažkaip tu čia gražiai. Negražu, sakyčiau, būtų šiuo pasis. Mes tai kaip tau ir nieko blogo nesakom, bet jeigu tu jau čia taip jau nachui siuntinėjęs. Kadangi nerka turi moderatorį, gali bižiai paauglį. Nespėjo atsiimt, nes neparodinės, sakyks mažas džiugo. Kaip nemandagu, Dovydai, šitaip daryt. Jam gal mandagu? Šnekėt, nes... Aš tik, aš, na, nu, ką jūs norite atskyti, na, aš tikrai nesprantu, retkarčiais jo rašymą. Nu, tikrai nesprantu. Jei kuria normaliai, jei kuria normaliai nemoka šnekėti, nes kuria poli... Karači, nežinau, kas tau negerai su tavo klaviatūra, ar, blėt, ką tu ten naudoji. Šik normaliai, nu, aš nesprantu, atein į pjaun grybą. Policija, kas per policija? Gramatika, katastrofiš. Nu, grenai, blėt. Nesigeikas, nežinau, duoti, kas tam jį negerai, blėt. Tu šiaip ateini, tau atsibosto žiūrėt, pradėti problemų ieškoti.
Tai tau niekas nedraučia, nesakom, tau nerašyti, tai rašai, rašyk normaliai, nu ir du kartus paskaityk, ką pasiparašiai. Ir pažiūrėk, kad čia tau, tau pačiam skamba, kad normaliai čia parašiai, o ne ten kaip šauni, tai nežinau, nieko pasakyti. Išsijunk visus klaidų, visus klaidų taisimus išsijunk. Ar ten mama, blėt, ribojimus nuims. Man taip, kas tau būn? Jis prūst, kiek smažadžiai, ne? Ten ne tik to žemėlapą, ten pietų pastūto trūks, nes matant, kur aš pasisičiau, laikai vieną žemėlapį, blėt, o tu pamiršau ištrintus, nako pastatus. Aš manau, kad biškiai trūks. Jo, į žemais gal į... Nu, kai žemaitis, nu, bet tai vis tiek, nu. Kultūrus reik laikytis. A mama, kultūrus nemokina. Kapsu vyresnis kalbyt. Šta beveik į tėvus blėtingų. Kuriuo pasijungsi ten ar ne, ką tu ten dirbi? Na, aš siūrėjau tą pasatus. Labai jau tokia siūrėjau. Ten tik pyst ir viskas turėtų būt. Turėtų, bet kažkur neįna. Kiti greičiai, kiti lėčiau kažkaip. Štai sakau, ten tavo anteną kažkur besproti. Ai, biškiai, žinai, gal būti, palitaučiuk. Primašk tą palidovą blėti. Reikti, galvoju, biškai, patrumpyti. Na, biškai, darausi. Kad aš anu pasiekčiau. Va. Grena į tomą. Pritariam. Šiais laikais vaikų liesti negalima. Griežtai draudžiama. Bet išims nukai žiūri, nieks nerašia beveik išskyrus Dovydą savo vėjais. Ateis. Ajau, kurva, pagaliau ateis. Biškiai einu nukompa, nu, koks 5 minutės, nu, geras. Ajau, aš galvau, tu ateisi jau, pagaliau galvoju, nu, ble. Biš pakent tiek, nu, da koks 15 minutės, nu, taip, tam tarpė.
Vaiko teisės didelės. Nu, nu, aš tau sakau, čia jau tą mamą reiktų vaiko teisės paduoti už vaiko neauklėjimą. Šaus dabar kokį. Yra tokį. Toks dalyks. Bet gerai, bent jau, kad aš nešvins kažkur nesuprantu. Tai neatrodo toks durns. Grįžo. A, kaip rašyba. Va, kaip sakė Mindaugas, sunkus pašnekovas. Tik dabar čia nesupratau vėl, kas čia dabar buvo. Labukas, kaip rašyba. Nesprantu, kas čia vyksta, aš čia kažko nes... Aš čia kažko vėl... Aš čia kažko nesuprantu, ar kažkas pasigyti. Pagauni kampą, ne? Ne, nesuprantu. Iš pradžių varė vienai, po to rašiau labuks. Kaip rašyba. Aš kažko čia nesuprantu stipriai. Labai laba. Taip pa, kaip sakė Mindaugas, sunkus aš nekovas. Įdomus. Būtent. Aš jau sėdžiu pas valandas į nieką nekomprendę. Niekaip, ne, neišėjim sugaudyti. Nusivyliau. O čia dar geresnis pasakyt, nusivyliau. Iš pradžių vieną rašę, naktį siunčia, po to nusivyliau, blėti. Nesuprantu, kas nesuprasi. Išgėręs nesuprasi, prigėręs to labiau. Ne, čia prigėręs, tai čia jau išvesti čia. Ne taip, ne taip. Bet aš niekas nesuprantu iš gėrės, blėtai, kad čia... Aš visiškai blaivskai, kai dviratis.
komentaras. Aš iš vis išgėręs daug ko nesuprantu. Nes tada nesigilinu nieko, viskas poko. Visa tada yra po barabanu. Jep. Nu, nes nemoku rašyt. Nu, tai nerašyk, blėti, jeigu nemoki. Tai kaip tu gali nemokėti rašyti, jeigu tau 13 metų? Ar kiek tau ten rašyti? Na, tai rašyti kiek metų? Neatsimenu šitą. O jo, čia prieš porą dienų, kada aš... Ne, kai Gorbaniai buvom, jis atėjom, jo. A, man jis nebuvo, gal. Ne, buvai, tu su Kamazu važinėjai. Neatsimenu, ką aš veikiu. Ne, jau čia tada nėjo pas jums, man atrodo. Neragavau, na, bet, nu kaip, ragavau, bet negėriau daug. Tik ragavau. Aš noriu, nuo to viskas įprasdyti, kaip paragauni. Na, tai, blėt, tiek snukių buvo, tai kad tik paragavom daug, ten padaugiau nebeišėjo, na. Kas paskui buvo, nebeatsimeni? Ne, tai aš atsimenu, kas buvo. Bet aš sakau, kad tik aš tą tik ragavom, nes ten tiek daug snukių pripuolė, kad nu, ten tik paragaut buvo. Bet vėliškai skanybė. Tik tai. Tik paragaut, ten po 50, gal. Paragaut užtai. Tai va, nu 50 viskas neprasideda. Nu kodėl, nu kodėl, nereik ten. Bet taip neįdegina, niek 13, sakiau, kad jam 13 metų. Saugu, neatsimenu, kas būtų rašęs, arba Simonį žiūrėjau. Ne, tu blėt, suskiu, Kamazą vairavai, aš kurva su perpilinį važinėjau. Kas norės, ką... Šiaip, aš galiu važiavau, nes Kamazą. Kokos. Labai čia ką tik kampą pagalau. Aš pradėjom, tas šiats kažką čia vyda, vyja rodė. O tu, blėt, vėl nespratai, na. Kokolos, kas čia per naujas žodis? Kola. Esse daí se agarra isso. Tai gal supranti, ką me bėdai yra, gal jisai rašyti ir moko, bet skaityti nemoka, jis nesupranti, ką parašė. Ir jam atrodo gerai. Taigi girmas, bet tai rašysi kokų polą, o kitai prašėsi. Su C raidė šiai. Aš tai sakau, kad kam nelabai pagavau. Nu, per Crown game'ą bandau jums, jau viskas ok. Reikia mokėti pinigus ar... Ne, čia modas yra. Vyko, control. Adam. Denis, turbūt spėjo, kad čia bus Denis. Nes čia marot suverti, išversta yra DNS, Denis. Nu, bandau jungti.
Nu, bandyk, bandyk, snukelį, bandyk, kiek aš tu vis lau galiu. Baikit, snukiai išvaiko, pizdavotis. Niekas nesipizdavoja, tik jisai čia, blėt, iš mūsų pizdavoja, jis nemes iš jų. Ato, jeigu perkia traktorę, į navį išaiba nėra. Lietuvis tikras, nebijok. Nu, aš nebijau, tik tai šiaip, nu, taip labai jau, taip jau, labai jau, taip žodis po žodžio, taip jau gražiai parašyta, mes čia matai, po Dovido labai jau sunku dabar susigaudyti, kas normaliai rašo, žinai. Suski, dabar sakysi, 9-9 ir neužkrovė. Neprikark siek. Kelius tai, nežinau iki kelių, ką žinau, sunku pasakyti, žiūrėsim, kaip jis seksis čia. Nepatikysi, bet aš čia. Eik. Suski, tada grėbi, nachui, Masa Fergusoną, su svoriu, kur yra priekia. Ne mažiuką, ne su frontaline. Nu? Kabinės plūga, jisai ten kažkur po dešinę pašiūrėse stovi. Rada. Na, bandau dabar važiuoti ieškuoti. Ačiava. Čia yra. Kur tu esi, Suski? Čia durk prasėjalks, aš čia stoviu, lauku tavęs. Mata, žypsi prožektorius kažkur. Так, адик, адик. Хоч. Хоч, чева, жамча. Ба, ты. Заплокси. Ты тут, да, куда подрок на руками. Griežtai, kaip 13 metų, 13 mečiai griežtai yra paskinti 9 valandai lovai nebūtų. Na, čia visai kaip man Vilma dar panašiai 9 valandą liepėti mėgoti. Aš sakiau, tau nėra kaip auklėti, nekuja jisai bleidė. Vitalijus Gaming, kad žvengi, mėly. Įdomu, parodį, blėt, aš esu kažką tramstrymė, mes ten esam aiškinę, kaip ką, kur, ką pasidaryti. Tik aš nepamenu, ką mes ten siejom. Bet tu suskėjo, kur tu išvažiavęs esi? Naruko.
Tai aš dabar galėsiu čia. Nerka. Taip, aš. Kur va esi, blėd? Bandau ieškoti išvažiavimo iškimą. Nu, taigi ten tiesiai reikia važiuoti, kaip atvažiavai, taip tiesiai varėjai ir varėjai ten, ko va. Apsisuk, kurva, ne į tą pusę važiuoji, blėd. Ne ten važiuoji. Apsisuk. Dabar matau tave. Dar atgal, dabar dešinien varyk. Blėt, nebematau per medžius tojas. Va, dešinien, va, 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 va. O dabar tiesiai. Va, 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 tiesiai, tiesiai. Ne, palauk, nerka, mes toj baigsim, karočią, parodysim. Ei, kurva, galų laukiau, žarsina, ko aš paimsiu šitą. Ja, čia kažkas, ką atsiprašau, kažką praleidau čia. Vietas bailį įsijom, nesupratau čia. Greitai baigi. Gerai, bailį įsijom, nu kažką čia. Pramazino, tada aš jai. Nu tai parodysiu dar kartą, man nesunka. Kada morkas dinsit ar nenaudoja to DLC, tą DLC naudoju, bet morką nelabai užsiemu. Vis tiek pražiūriu įrašus, kartais tik ne 5 valandų. Nu va, būtent ten kažkur ir buvo 5 valandų, kaip tam dar kai aiškitam. Bijo jie darbo su tom morkom, bet jo tinak su tom morkom, ten kuriai, žinai, kiek veiklos yra. Kiek tinak. Jeigu jūs norit pažiūrėti, kaip aš su morkom pisuosi, tai galite ateiti, kaip žaisiu gormadien, ach, pasiimsiu 200 hektarų morkų plėti. Jei galėsite 8 valandas žiūrėti, kaip pisame su morkom, ach. Da, pasiimsiu tą ten patį mažiausiai, kur 2 vagas pjauna tik tai. Jei galėsite žiūrėti, kas su morkas plėti. Bet mes to nerka baigiam, biškį dar pabūk. Aš tau parodysiu, turiu aš kaip tik visi jauks labai lengvai ir paprasta. Ui, man jau gaila, jam su kamazu malonu slakstyti yra. Geriau kamazą vairuosiu, negu su balvarusiu važiuosiu. Na, davai, gebrita, hello, good evening. Geriau Volvo pasimti negu su kamazu. Volvo, blėt, oi, tas Volvo, na, antralą į kurio parduosiu, į toliau važiuosiu su kamazu, blėt. Nu, į nerkos nebėjo. Linkiam išaudytom. Biškį kietą, blėt, bet nieko. Ir bus šlėftų serverą. O, tu snarkiai, kurioje. Kam tu šitai? A tai dabar nėra morkų. Yra morkų, čia kažkur buvo, ne čia. Ten, anoj pusėje, o ten žaliuoja morkus. Nurodas morkus. O tu nerka parsisintai tą prostydą iš visų. Kokį prostydą? Ne tu, blėt. Ne tu vien šia esi nerka. Turim dar vieną. Reikšmik čia jau labai, žinai. O, būna kaip saka, ką pilnas šiknas tada jau, blėt. Tada jau, blėt, man įsidinti, aš nevažiuočiau, aš nedaryčiau, kurią reiktų, na, kai važiuotum, įdarytum, blėt, įpizdyčiau.
su kastum dantis įvažiuotum. E, pilna šiknas prie gerą, kaip ten sako, prie gerą greit priprantama. A tau, orkas, ką tu bilėt matai? Nerka navigacija naudoja tą originalią, ar tą rankinę. Ne, pizdėj, dar agai. Aš tau, blėt, damą toj pakviesiu, toj tau bus, blėt, ne pizdėj, kurva. Verksi, blėt. Kurva, gausi pizdę, ką na, žinosi. Ты дорогой, ай, дорогой, блядь, дорогой-то. Ревта, зара, дырва, трактор, рюка из горцы, брызги, матрёс. Пизды, не вожжу, я нах, санка. Нерк, пан, газ, педал, с ненраме. Аж с оригинальным, наверное, только. Ай, ну ты та оригинальный, та по дешне, ну, спидометре. Шо не спидометре? Žiūrėt, čia iš tikrųjų morkas. Bibi, čia kiliai. Bet ten pagal tą prasidą turi... Nu, turi žiūrėti, su kokiam sejalkom sejį. Žiūrėkime, kokią sejauką turi. Pasimenu, dabar 3 metrų kur. Da kažką. Pist ir užarimą laukėlį. Aš sakau, blėt, galvojau, kad morkos ten, blėt. Nu kur va dar, tai čia snukį pablizgik. Ne, ten kur... Ten toj kurbanį, blėt, žmonių reikia ten. Jeigu dviesi, ten dviesi, tai ten... Jo, banai, vrot. Dviesi ten nebent pasilaimint ten tik tai. Bet... Nežinau, čia kūro vakar, užvakar, kada čia šieto žemėlapis. Ne vakar, blėt, sišnė. Šieto žemėlapis. Voršų dalts. Blėt, aš bandysiu palauk. Aš nežinau, kaip kitis jie, bet būn, kad kiti daro... Palauk, nerk, toj važiuosim ir apsa. Bet būn, kiti ten, pavyzdžiui, sėja su... Ta prasme, rankiniu būdu. Aš sėju solto, aš rankiniu būdu tik galų laukį naudoju. Lėt, žinok, aš spėjau, kad nelabai. Nes lenkai nėra labai linkę tos žemėlapius atnaujinti. Bala, tai man reik langą užtraukti. Ateik.
Na, va, tai va, todėl aš ir Gorbanį nelabai noriu labai išsiplėsti, nes dabar va, čia tas turi išėti ir būt greitai tas sudėtis, nežinau. Kaip greitai, bet bent jau sakė, kad išeis, tai... Ledinė širdis. Ką tik mačiau yra šitame apdeitas. Brūzda apdeitas, kada tu jį matei? Aš čia praleidau. Tai gerai, grįžim prie reikalų čia. Eisiu, tuoj pasižiūrėsiu, kaip tik internetas atsidars. O, kaip įsijungi prosidavą, matai, dar ką išmetu klientelį. A ne? Bet įdomu, man pasidarėjau. Ką tik mačiau šito update. Kur man dabar aš tiek visko dėjau, blė, tiek vargau nakui. Vai, blėt, va, yra manualas, ir aš esu tavo sejalkus plūti. Į dabą. Na va, žie, pasispaudė auto, susirandi, koks tavo purkštus ir. Aš, pavyzdžiui, turiu, koks man purkštus ir. 24 metrų. Pastarai, va. Na, 24 metrai. Ir va, matai, rašo, va. Na dabar čia rašo man, kad mano sielka stovi šeštoj įlyje. Va, pasidariau auto, 24 metras, mano darys ekologinę, man kas 24 metrų paukštuvai. Nevažiuojame lauką. Kur šiandien kelta? Reikta gal su ananą, ką atsinėlį? Sekts 3 metrą. O vėlioks labą vakarą. O Jezu, kiek čia jūsų daug, sveikas Gabrielius, sveikas. Kas čia kol ką žinai, iš tikrųjų, kad būtų gerai, nepizdai čia nakon, dabar mane trukdykis suskopti. Va, tai nėra ką rašo, viens iš vieną, ne, traka. Viens iš aštuonių, palauk. Ar kodėl man nesijungi linijus? Va, viens iš aštuonių, mano purkštaus 24 metrų. Daužiek išjungi navigaciją. Jeigu važiuoju, man tušės jie. 2 iš 8, 3 iš 8, 4 iš 8, va, pist. Šitoj provežu jau man purkštuvą eilę darys. Svarbiausiai va čia va pasidaryti auto, o čia savo purkštuvo ploti. O jeigu galų laukėsėji, nekeiti purkštuvo pločio, palieki tą patį 24 metrus,
tik pastarai, kad būtų semi. Arba gali manualą daryti. Ir kiekvieną kartą nuleisdamas į alką, žiūrėk, pavyzdžiui, tau provažą daro penktoje, ne? Pravažiavime, penktam. Eik, pabėgo mano pelė. Kur mano pelė? Nu, kur aš? Dabar žiūrėk. Kaip yra ant manualo. Pažiūrėk, nepakeičiu. Tai reikia tada reiškia daryti ant semi. Ir va, kiekvieną kartą nuleidžiant, pakeliant, pasikeičia skaičiukas į traką 8. Bet kadangi pas tave yra, dabar daro traką 5. Tai tu, kai nuo krašto pradėsi galulaukės užsėti, tai atvažiuoji galulaukę, pasidarai, kad būtų vienetas. Vieną pravažiuoji iki 5 tol ir sieji. Tai nukeli, pakeli, nuleidi, pasikeičia skaičius. Va vėl troikė. Va ketvirtas. Penktas provaža. Labai paprastai. Gerai, nežinau, su ko čia nepasveikinau, kas čia Vitalika rašė dėl tos versijos, nu kur, va kur tai, kur yra įkeltą, na, ho, jinai, pažiūrėt. Tai nori pasakyti, man dabar viską reiks, na, ho, iš... kur, kur, o jai kėlė. Tiek, būtų pasupdėtas, būtų kiek modus jau įkeltą. Tai labai viskas paprasta. Aš irgi ūkininkas traktorius ūkininkas su traktorius. Blėt, na, nesuprantu, na, aš vis tiek, ką tu rašai. Nu, marčio, norit. Nežinau, kur tu Vitalką matai, bet... Tau su vėl smegenis ofkodovis. Nežinau, ką aš, man jau taip smegenis įvėlisiai. Nu, aš nežinau, kur tu blėt matai dabar tą įkeltą. Tai ne, sako Zajabal, jis sako Zajabal. Kur va, pažiūrėti, negaliu blėti. Taip įdomu dabar pasidarymą. Tai
Ты нахуй ты, ką čia dabar, kurva? Ta pizda, va, čia reikės, ką čia, blėt, reikės ištisai, tipo, vėl viską tvarkyti, aš žinau, ja. Ai, karadžio, žinau, kad jis, nukupis ir viskas. Dėkai, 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 Dovydėlį, Vitalką, dėkai, dėkai, kad tu čia taip pasirūpinai manim. Mama, aš televizoriui. Aš televizoriu. Blėt. Gerai, kurva, einam. Na, nerga čia laukia, sako, nežinau, kun daryt. Liūdžiu, blėt, vienas pats įstojas kėmė. Tai, kad čia kurio man tik apvės, nu, kaip užpuolė čia man. Kurva, du ant vieną, ne? Čia penki. Na, na, prašom, prašom. Nu, dėkuoju, karočio, iškart, karočio, parsisiūsiu. Ir parsisiūsiu, ir karočio, rytoj vėl sėdėsiu. Na, tai kad blėt, matė, nachu, teis išėję. Nemačiau. Nu, aš ir jokų man nemačiau, bet pasirodė, mata. Kaip tas... Dūti. Nu, į mes į linką prisipūsim. Turime pas prisipūsim, pažiūrėjau, kad gera. Tai ten, nu, ta prasme, nieko, nieko, ta, nieko nebus, ten tik tai reikės, kad ten update'as, matai, yra padarytas. Važiuojame, yra apsieną, nėra ko. Ne, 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 nieko, ten tik tai taip update'as, ten biškį pafiksintas ir viskas, aš tik tai... Aš tik tai aukščius ir minimą, tik tai pys greit susitvarkau. Ir viskas. Bet tai kaip čia, blė, tai kaip čia, kaip modose neatsirado update'as. Čia, tu kur? Jo, iks keturi. Jei kaip zaibys mažiuks, na, patoms. Bet ten nieko daug nepadarė, tik tai, kad kalbą pakeitė. Nafig išeinu, nu į gerą kelią. Eik mėgot gerai. Bet tai bus zaibys jau, update'ins tą žemėlapį, kartą nuo kartą. Aišku, bus zaibys to, kol nepaprašys naujo gamesave'o. Traktorių palikęs, žiūrėk. Bet argi nerka nepaklink, blėk, čia kalnuotas lauks. Tikrųjų net nepaklaus, kaip tau velkotas. Ar patraukti? 10, 0. Atitok.
Angliu vertėjo, jo kalbą reiktų. Parsisinčiu, padarau copy paste, viskam ir viskas. Būkint žmonės, kas nors užbanikit jį. Jo, pasistengė, tikrai šį kartą tikrai negaliu pasakyti, kad blogai pa kažką padarė. Gal ten gali ir kažkur negerai, žinai, aš nežinau. Bet va, jeigu PIS gavo kelis reportus ir ten PIS kažką pataisė, ai, nu tai tą pataisė vertimą, nes mes... Nes todėl rašo missing XML failas. Ir dar ten kažką ten, mačiau ten. Fil, kažkas ten. Vaisim toliau kart, mačiau neužteks. Tai taip, neapjausim tų kukurūzų? Tu pat ant danu, ar šį nepjauti? Pažiūrėjau, aš galvojame šį. Paraganėsim, bet per to pasileksim per mane, nei vakarai. Jo, matai, kad čia dar pažinai. Tai gerai, aš per savaitgalį susitvarkysiu tą naują versiją. Taip čia dar laikinu modus neikėjo, tas naujas versijas. Bet tai va zaibysta, ne? Va pys, pažiūrė, reiškia, jisai sutarkys. Na tai pizdu, pasiliksim tas kukurūzus pirmadienį. Tada pasisiūsim mano ant žemėlapę, tada viskam copy-past. Pirmadienį galėsim eit kokius papjauti iškėlį.
gyvi, gyvi, sakyta gyvi dar. Ne, nerka yra ten anai pusė, va. Taip labai linksmai su Dovidu laiką praleidom. Į aštuonių sėgį. Здорово, я угрыша. Вова Ласас пасароды этери. Человек всегда как так красиво, да, на Вова Ласас. Пойди, блядь, иди чё ты со всегуча. Нерка, сака, всегуча не лежит, положит, чатит, посадит. Я, нерка, щенок, скрявчи, я мать. Ой, не пес, кто ты, блядь, пасакис дама, и кура дама примушу, как правило. А ну, дедяма, как ты говоришь, есть, так есть, не менее. А че, гердео, с карбонки отсидаря, ар че шипа? Арба, пасигерда че. Ты по гердеес? Ну, ты пашка, пьё, ты плабай гарси бот. Понял, ты гердеес? Я жду, кодėl girdėjos, bet labai jau turbūt jau taip labai arti mikrofoną darai tas darbą. Iškėjo prie pat. Tavo brokestas neveikia, nes girdžiu kaip pelę spaudai. Nežinau, dar tą palauką aš pasiepučiu, pasiepučiu matom, vat, pirmai nespėjo. Pirmai tai gerai, kad štris apie interes, apie siperdarės. Ты как тут без тебя? Эх, тут без тебя. Шо, да. Ты савайдгали намаза планує, ар планує išlėkti? Nežinau, kokia kokia čia tokia klausimai kyla. Šiaip klausimai. Žinau, ką daryt, bandyt nusimazyt nuo kokio darbą, ne? Ai, tai jeigu nusimazinsi, tai blėt. Tau čia daug žinota, ne iš karto. Nu, daug žinotiu, tada aš sakyčiau, dabar jau įveži, veži mane, mane namo, namo.
Bruzda keltis visus pas mūlius, ne? Vienu, ir tam man. Faja. Dovidas. Blėt, su vienu iš jie, dai užbanikit, nachu, jį prie čia. Kas čia myra? Nu, kūro, užpisnis čia, atėjo, kuliojas, nachu, bėjim, žinu, kas jiems daras, nachu. Pagėti, blėt, nevyrė putėje, bet visi, nachu, laukis iš čia, blėt, arba aš tai surasiu, blėt, ir kojas jis sukitinė. Aš dar atostar, 5 dienas. Čia žiūriu, jie vis prabilsta, tik tada, kai tavo balsą išgirsta, eikit, na, aš nestreamysiu daug, sakysiu, sygi streamik, na, aš nebestreamysiu daug. Kiek jau? Pavyzdžiui, blėt, šokį ražiną draskyti, neluojas, bet matėjai, kaip pavyzdžiui. Aš nežinau, apsimok man čia jungtis, pasakau, tai iš kas gali pasiūrėti, bent jau pažiūrėti, kaip ten kas. Nes nėra, kad nori, sakė, atsijungti. Aš atsijungti. Sakė, nėra, kad atsijungs, nes jam ar atslagina. Darau, aš žygut. Ne, sakau, aš duoju darbą, sakau, aš tai, sakau, jį minėsiu aš. Man irgi į darbą. Davai, tada. Pasijungs. Kas to vyra, kur aš pinim? Kokie aštuonių buvo, tai tada jau da, laiką jį. Galim kukurūsų pavežti. 240 žandyras, aš tikras čia jau yra, kodėl man įtrūksta, MTZ, aš sumdu branys, LPU, blėt. Nu, čia kažkoks 100, blėt, kamazų pakas. Eik, vis nekti su savo modais atėlą. Gerai, kad nereikėjo taip karsiai įsigirsti. Tai dar jeigu čia vis susirekam, bet čia kukurūziuką galim pavežti. Jis visi dar kvietės? Ne, tai... tai kestis tik tai savaitgali bus. Nu, pats nebus. Nes rašys man pirmą aštuoniškų prašyti. Išsivertęs darbais, pasiriukas ir išsivertęs darbais savaitgali turėčiau pasirodyti. Reikėjo rašyti, mes šį savaitgalį jau ufa. Bet dabar turėsi kažkokį jau... Dabar jau kažkokį įsigijau, dabar turėsi raštą rašyti kitam savaitgalį. Tai ir aš of, ir dar ką of, visi of kitą savaitgalį. Tai jau kažkaip turėsi prašyti savo valdžios, kad jau duoti laisvą savaitgalį. Tu pas man nulis čia atvažiuojam, lėtlį prisėdėm man. Na, blėt, ne prieš visus čia tas lipa, davės į tagus jėdė. Jis įtiriesi, nu kaip yra. Ne, nu aišku. Ne, tai susitarysi, nu aišku čia. Arba jau gerai atidirb per tas 5 dienas. Taip. Kad jau pat... Maždar dirbti noriu. Kad pati sakytų... Kad pati sakytų... Ne, blėt, sakytų jau savaitgalį daug palsytų. Sakė, reikia tada tų mėlynų tablečių užkapoti, bet kad gerai atidirbti. O, kai gerai raudono balto, kaip paltuks kurva ir viskas normaliai. A jau paltukus trims eina jau. Jau, ką, va, parsisiūsti reikia. 15 modų parsisiūsti. Dėl matomis jau tada. Jo. Man 9 pradėjo. Tai ten sygiai, ten mygom turėtų parsiūsti. Ir baigi, baigsi viskas. Pas mus nerka, ne močiutis internetas. Hirman, sveiki, hebrytė. Na, sveiks, Hirman, tai šį kartą be įžeidimų. Seinant gražiai draugiškai. Ja, šį kartą draugiškai.
ir žiūri, nu tai davai pabendrauti, jeigu tokie pasilgė iš čia mūsų. Jokie čia nepasilgė, čia tik tai nėra ką viens rašė. Nuotrauka gerai atrodo, žinėla. Tau sakau. Praktiškai jo, čia nieko varčio negali naudoti. Pasakiau, kur aš eisiu, bilet grįžęs, kartą parūkyti. Aš irgi jau seniai buvau parūkyti. Einam parkyti. Kol kraunasi. Taip. Lapa, Paveliuk, įsigyti su rūkų, da. Sigitas naują mergaitę susirado, tai jam dabar yra žmogus džiaugiasi, kad gali su mumis pažaisti.
O pavėlioks klausia, kur tavo streamai dengia. Ai, tai kad matai pas mane. Reikalų. Ventis, kai esi ten kaip mano streamas. Reikalų krūvas. Man reikia atsvarkyti mano YouTube. Kažkai nesvandu, kad ten pasiyra. Sigit stapa nebe vienišas. Nebelaukiu to, ko turėjau laukti, nes matau, kad nebeapsimoka. Važiu, mano asmeninis gyvenimas priklauso man. Давай, пасиюнки, тогда есть все, все повешено. Есть сварка. Да, Jo, gali parvežti nuomį. Kito niekada nebus. Jo, gali dar pasiūsti. Aš paskui tą Gorbanį pasiūsiu, tą Gorbanį update'ą. Ir aš pito vėl sutvarkysiu ir... Ten kaip išvažiuoji kelią, reikia į dešinę, pavažiuoti biškį ir paskui kairę.
Ir pas tevi rodo ten sezonais missing. Jo, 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 čia aš dabar, karačia, išėjau naujas updateas, kad nebebūtų missing, tai aš paskui, karačia, rytoj parsisiūsiu, rytoj vakare po darbą atsidės. Paremontuosiu šį update'ą, po to aš įkelsiu ir... Bet čia gerai, kad nei naujo gimsėjimo, žinai, nereikės nieko. Bet reikia greičiau važiuoti šopą, kol nakui. Kol neužsidarė partu. Užsidarys partu apis. Nu, nu, apis, užsidarys partu apis, dabas negrįžiu, trauksim nekš partu. Šoks iki čia, pas mane į pasindžerį važiuojame iki partuės. Tu nėra kažkas paskus pavažiuok, nes pasikabinsime priekabą, susinamosim. Aš jau. Ar kita kažkur nuveikia. Aš taip lūpą nuvarė pasinti. Čia, nerka, čia, čia. MS'as mažas, mažesnis negu verbaniai. Bet gal dėl to biškį palagint, kad ką tik pasijungi. Žinau, kas konsituotas, bet net išsituotas. Alų gaiminsim, eik tu savo. Vėlai. Tepsninė. Šiaip neblogas, žemėlapis toks neblogai padarytis dabar tam dėlto išėjo. Nu, nu, žiūrėjau, neblogas toks ir gražiai atrodo iš tikrųjų. Sveiki taip, bet prisi segmentai. Bet išmest, eik, tu, na, išmest talaus karbonkė, tai kur nors palėti kukurūštus, kad nematytų.
Nes reikia kažkur nepravažiuoti, čia kažkur kersi ir tašo. Čia, tam toliau. Так, посмотри, кто чего. Сервис. Реагис на матку кукурузу комбайна. Бегти на хвист. Да че подербе, подербе ленкой, саки, че вам нормали? Герой, герой, сако, так что герой подарить ир. Не цедара, что делать их. Vidu galima įti, o forkliftas stovi. Koks palūžės, kaip pas man darbė. Ir kailinė, tabletį, užstatėjai man praėjimą. O kur keisiuk stovi, magnums. Vinduks 936. Vitaučio kombainas, bre, sitokio dašin. 2009 фармингі кулдав. Man patika tokia, bet dabar nematau, kad būtų ant dvi montra niekur. Bet nebėra jau tokio. Man atrodo irgi, kad nebėra. Nematau. Trailerį dabar su pasilsą aš. Spalvytės, teikti, na, aš net pavydžiu pat savo, kad žaidžiu tokiam žemėlapį. Tada, bet toks. Kur šia 11 laukas, ne? Mintis ten. Сам этот спрек, подскажи, что я потрогал этот спрек, подскажи. Приголение, рок. Чем он беска? Я знаю, как тебя спикс, того душу в дня. А что ты, норфо, во.
3, 2, 1. Блядь, не тени машину. Жа. Гражи спалось. Ну, гражи. Лава, дорогие. Эх, да нахуй. Энча прорыбанай. Прочу рыбан, и все пройдет. Он гера, не гера, варам бишки ты лысок попьялся, сидит сайки подес. А тут есть и навариер, и кайра паскай. Не, не, посукал. Что там ты сгаешься, может, только не разжимаемся. Kiek čia sėdėjau šiandien, kur kokį porą valandų, veldėjau, kaip čia bilėti pasiliktas, kur va kropsus vis ir visk paskeisti. Ir vis tiek kur va išsikapšiau. Savait gali gyti, dirbu, bilėti. Ai va, čia sėkiai va, reik per vartus, čia. Ai va, nu. Aš nėra tokius įsigyti, nu jau pakvarom geriau. Geriau vienas akmuo ant kelio ir ant to turi pataikyti šias stulpus. Jie kaip neaplenks. Wow.
biškį aš vėl paduosiu. Dar vieną tiltą įsijungi, boksuoja, bet. Kas tai buvo stodovydus, kad nepapasakai? Kurva, nahu, čia atėjo siuntinis, siuntaliojasi, nahu. Aš visi modai gi yra, girdė, kai gali pasisiūsti. Ne, čia ką, pavaliuk, žiūrėt, patai su teme, blėt, nerga, privažiuok šauna manęs. Aš sakiau, šauna manęs, ne mane. O, blėt, dvirtis minu. Atsargiai dvirtį nėks. Tas ta gacija labai siaura. Nu, biški, kad atvykęs jo, siauras. Jau taip prasilenkti, jau reikia biški pasispausti, ar čia tūros. Kad čia tai bus. Ne. Tokia biškų technika, gal per didelė. Bet su bėlkiais tikrai irgi nežaisti čia, bleidžiu, biškų. Na, jau tikrai ne. Su bėlkiais nori žaisti čia liaudės, turi būti net ne trys. Trys, ne keturi.
Čia kurva lėpė. Kada tu šio aktuolį tą išėginę stverti, jeigu aš namuose būsiu šeštadienį? Nežinau, aš reiškia, kas darba, aš nežinau, kad darba, kas per darbą pristatė. Jei būni, nėra kokių 9-7, tai ko pasakyk, tad aš jūs nebegiausiu. Mes ten dar bus iš savęs išvaro. Gerai. Jūs greitai išspilni, draugai išspilni. Kurva, va čia kelia reklasna, išvažiuok iš gerių ryčių. Jūs jau tą ratą bent atvažiavote? Jo. Ai, tai tada čia reikties jau dar per kiemą ir viskas. Trysia kol kas. Trysia kol kas, dar vien šitai tėdžiai. Modą trūksta. Tai tau gal modą gerti dar, kas tu trūksta, kur prie žemėlą kitai. Jūs tai gali prisipūsti. Gerai.
Sakau, tau gal modų trūksta, kur prie pačio žemėlapio turi būti. You can find in Google. No, I judge it. They never got a good start. Yeah. Tim-trim. Bilas multifrut. Masėjaus. Jis gal nėra parsisintas mano to naujo rankos modais. Čia to nežiūrėsiu. Yra, čia tik tais pusantrėdį matau. O tu nebuvo Discord keltas? Ne, tik tais. Kovo 9 keltą, paskui mano tie visi tavo modai, kur yra. Paskui tavo pusantrinis ir... O tai ir viskas, čia daugiau nieko nebuvo. O, bet čia nežiūrėjau. Jis jūs, ką girdi tą. Dar ką, linką. O su Google Drive. Tai yra mano įmestas. O kažką aš trinčiu. Tu mano pirmas dabar rodo ir pasisiūs, ką na ir viskas ten turėtų būti. Čia dėjom vieną tik. Devim penki. Tai aš užklimpsiu to į viskas to į ilganagai. Labas vakars, urmens.
Ačiū net nežinau, Urmi, nežinau, kaip kada. Atskis patinka ir be vairo pažaisti, retkarčiais nori su vairo. Būna pamirštų nusistatyti nachų vairo settingus, ir po to nachų susinėrių, išjungi tą vairą ir nachrą. Malonu, kad esi toks pastabus, ateini, va, tai užmatai, kad kada su vairu žaidžiu, kada be vaira, reiškis ateini, stebi. Aš tau... nenutėlės, aš nenutėlės, ką? Aš turiu tavo klausimą. Davai, aš nenoriu nieko vietą įžeisti, aš čia tik paklausiu, gal jūs čia kažkaip man čia įdomiai skamba. Kas? Ne, vietas. Visą laiką tik sigutį, sigutį, sigutį. Aš ne kaip buvo Liongins. Aš tik nieko žeisti nenoriu, aš taip tik sakau. Čia kelis kartus jau taip pastebėjau. Ans prisirišęs vaiks prie manis. Kurvas reiksas rastų šiekie. Ans man kaip tėvus gali būt, ans mano tėvo metų. Aš suprantu, bet... Metas jaunestis. Aš jau nieką įžeist nenoriu tik tai, bet... Ko vietai neteini be manęs prieki? Matai, žmonės prastebi? Ko įleidžiu senus neki? Sigit, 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 sigit. Ar būtų mūkus? Jūs nukiai? Žaigo, žaig, vietai ir be manęs, čia nėr čia ko. Jis pavargis dabar, žinai, kaip pylė. Išsikvėpęs. Išsekęs. Nebėm aštuolė. Taip. Sunkiai maisė jūs tą prieką patraukti. Aš tau sakau, kur vos patraukti eina. Nu, aš tą nuvežu, tu aš auto.
Dar tai reikia, aš sugalvojau, kaip jam padaryti, kad jam spalvos būtų tokios kaip mano. Jo. Jam reikia map lightingą savo įdėti. Tu prasme. Map lightingą, prisimeni, kur tau keitėm tos du failus. Nu. Aš dar kai taip ir nepakeičiu. Look at what map. This one. Padarai brūzdą. PGR. PGR. Kažkai, blėt, kur keisti, jie čia tarint, anglai tą R, blėt. Ir. Jūsų rankotės visų. Sveikatas, Nikita. Čia fengia Luka. Dėkui, Lalo. Darau. Kad gelelis nedalkėtų. Gerai, tik iš šešio išvažiuos. Čia šitas žemėlapis savo turi savo tekstūras. Nes tai ne taip kaip mūsų anie, taip keičia mūsų. Čia viską turi pats pasikeisti.
Jo, gali perėt, vietu manęs jau nori. Nu, du, ok, jeigu nori. Įdėtas. Eisiu rytoj po darbą. Pasisiu. Ir vėl, blėt, viską eiti. Koks nereik paralimtis, vas nedaugiau. Tas krimtis normaliai. Nu, tu kur, tai kur tas išvažiavimas? Taip, kurva pasirangyti reikia, bet biškiai. Tokia technika važiuoja. Kur tu Sigis stovi? Kalbok. Palaukė. Žinau, kad nepalaukė. Panašiai žinau. Без пути. Ну, мира и дороги стоит. Дальше прикстан. Это с Масеевского бажюкса полит от реком. Ну. Tas kurva arklių turi daugiau negu džionis, blėt. Blėt, tos medžius reikia išpjauti, na. Tai čia būtų vien loks, kur atsimėti dabar pažiūrėti. Bet man patink šitą mepę, jokio, na, jokio lago, nieko, žaidė, kurva, taip lengvai eina. Ir per sviestą. Jokio lago, tai kal antras įkis, trimą leidį. Ne, nu ta prasme, man ten nesvarbu toj kurbanį, ar aš solo žaidžiu, ar aš multiplėjeriu, man vis tiek biškis turigaliuoja. Nes labai didelis žemėlapis, o šitas, blė, taip, fuk, taip, o streamą leidau, todėl, kad nežinau iš tikrųjų, kodėl, nes kažkas negerai buvo. Su indiku. Po plauna rašė 9-5 kurva, o... Čia ratu važiuoji, ar kaip tu čia važiuoji? Jo, ir nesuprasi, kaip čia važiuoji. Šitas palkos map labai gražiškas. Jis labai panašus į tą... į Karpatą. Bet FPS vis tiek to patį rodo 30. Ne. A? Ne. Kiek tau rodo? Kiam, taip, nu taip, kiam šokinėje. Nu, dabar čia 40 kačioj.
Gerą vakarą, gerą savaitgalę tau. Susitiksim tik pirmadienį. Aš Sigis. Nesakau, nes nežinau. Nebent Sigis trimins. Tai va, galvau, kad tu taip sakysi, todėl jis sakiau, aš nieką nesakiau, nes nieką nežinau. Ne, ir Sigio pamirškit Sigis. Sigis savaitgalė, uo. Rytoj tai tikrai namus nebūsiu, šeštadienį bent grįžti. Nusiprausti, persirengti. Bet. Palauk, kurva, nelipi kalną. Nu, dimtis. Dugnai. Nu, va. Vakar mepą, nesigi. Ko? Pasitvarkėt mepą, ne? Jo. Čia mep šnekat? Šiai vieta. Tai dėl tai vidus nežina. Tai Bergmano žemėlapį 19 metų atsitinti. Ir ant žmogalės kaip nemoka modo persikelti. Ir kaip parsisintė, taip ir įsimėtė, tengi reikia sudaryti, užsipakuoti. Išsiskleiksim. Sala. Nu, nerodė jam tai durų, ten jis nerodė, paskui neveikė. Įjungė į nesko, dar įjungė vaistą ir padarė. Saka, vyrai susėda. Keliai įkvėpėm. Alum nuplovė. Alumnų klubė. Tai baltoks, blėt, raudonai balta. Nu. Čia, sakė, renka šaibas ta kažkiam vaikui. Ai, tai jau ten senai ta šaibas yra. Tai ten senai, ten daug kas renka. Jau surinkė, ten virš 100 gabalų buvo. Ten ir... Nu, tak jaibas. Na, 111, kiek ten gabalų buvo. Reikia 300, bet 30 dalis. Tai 320? 320 ar 330. Ne, neatsimu. Jau čia čiačiai. A tai koks jo balsas yra normalus? Normalus jo balsas koks yra, kurva? Ir kaip jis ten pėsdavojas, kokį balsą, blėt. Vakar žiūrėjau, tai ten Boba šonė sėdėjo, tai su Boba normaliai šneka, tai toks visai kitaip kūruoja, net mod. Bet gal vakar ir aš mačiau, kaip jis kas ten buvo, kad kažką apie alų, sako, nepisipišė plotą, negeria štavo tuo alaus, kažką ten Bobai, nu Boba ten jo, jisai Boba išvodė, sako, tylėk tu, blėt, leis man šnekėtų. Kažką pamiršau. Vis tokias net palinksmas nuo jau. Na, bet ką tu nori tą sakyk, nu, jis vis tiek, kad ir koks jis ten alkoholiks, ne? Bet to padarės. Ne, jis alkoholikas, nes tu irgi dar viens. Ten jau hobis, ble, ten nesiskaitė tas. Nesiskaitė. Laisvan laikys. Galbūt ir. Nu, kad ten geria, tai ten geria, hobis jo, kas ten yra, bet 20 skambunkykių.
Bet vis tiek susiorganizavo dar pizdako visiems tiktokeriai. Jis tam var, patenkratis, tai pažiūrėti, kuo pabrėlė viską. Nu, aš nežiūriu, mano jis žiūri. Aš jeigu būnu kur netolies, tai paklausau. Tai baltuką tavo irgi, taip išmeta, aišku, man jūlaujus, bet ne visą laiką būna išmeta. Ir paskaitėm tuos, blė, Tenerifės atostogautai žiūrėdavo, dabar jau nebežiūrė. Vien dabneliai primeta barkiom, blė, kiti dabneliai štai pasidaro. Darau 7-9 danguje. Nepatinka tau šitas traktorius? Spalvos, ne traktorius, traktorius geras, spalvos nepatinka. Labanaktis. Labanaktis, naropa. Nu, kur dabar sankai, tiesiai reikėjo, kad jau pačiau, tai ne? Ar aš iš viso neten darau? Šitą Europą tais? Aš pats nematau, kur aš esu, bet... Iš fermos išvažiavau. Prie 24 lauką atsisakinėjau. Čia man per tą fermą reikėjo važiuoti. Man čia fermai reikėjo pasisukti kažkas. Kur aš šito keliuką pramazinau toj fermai? Va čia. Tai pačio žaidimą Forge'ai kelia ir viskas. Tai, bet būna ne visuose mapuose viskas. Aš, pavyzdžiui, man visuose mapuose mina, o šitą mapę nemydė. Tai aš turėjau pasikeisti fruitai. Ne frutai patą, kur va, Benjamino tą eilutę pasikeičiau viskas. Ir tekstūras reikėjo įskelti. Donas Špogas atvažiuoja. Kodėl tu su manim sveikinaisi? A? Kodėl, kad aš? Ai, ne, jo tiksliai buvo, pamenu. Šariuks net. Šariukai, aš pat šarnaš. Sigitas išplaukas biškiai. Sigitas dabar surūžavais. Nebe surūbė. Surūžavais akinukais. Ne, aš be rūžu. Ha, ha, ha.
Nebėjom. Jau, kad tai turėtų suprasti, nes jis jau nesenai buvo irgi varšęs su lūžiniais akumiais. Dovanų karalius paminė. Dovanų karalienė pabūda. Jo, jau čia dabar galima šitą, taip. Tu radau dovanų karalienę, tai karalių nužudžiau, sako, kai jis. Taigi nunuodijo. Bugaras priejo su lokata, kaip su lokvienu viskas. Negerai, sigitai čia. Tai blėt, voverę šaudom, nachui, nes pasiunta. Tai karalius, blėt, žudom, blėt, čia pizda, čia įtrauks į juodą sąrašą, žinosi, blėt. Gelbystas kokiai. Kurio pasadins da, kaip daktarą kokį, blėt. Tai laps, arba ne, jūs teisi rinktis. Mama, reikia tak nachui, reikia patinai tą užrašų knygutę užsirašyti. Ką aš dariau šitam žemėlapį, kai pasisiūsiu dėtą, kad tą patį padaryčiau. Juoda buvo ant nuota. Bet to, kai palauk biškį, pačiu dar, kai išleisiu ką atmelauk. O aš tavęs taip laukiu. Tu nepareini. Šumolis, blėt, išauk ir vis tiek aš įjau. Nors šiaip tam išblėt lauką, kai stovi prie langą ir žiūrėt į mane. Jau taip atrodo cenikai. Ne pirmas kartas. Jau tai tik atrodo. Bet išauk ir mane. Nors. Pasmergęs varo irgi. Netiks, ant ką jis pasmergęs nuvadės padarys, blei, su kuona, jie žudų nebėn. O ko, ne? Tai taip, taip bimbuko, tai nenupjovai, vis tiek palikai. O tai ką jis ten, blei? Visą geriau. Tai svarbu veiksmas, o ne... Nepasiekmės. Nu gal. Blėt, šiaip realiai ir man, aiškis, svarbu veiksnis. Kaip ir tau dabar. Laiminga pabaiga. Aš neišgastik to jos dukters. Nebuvo. Ne, išvežė pas močiutė. O tai jau visas kurva, kas pastatyta ant grindų, viskas išbandyta, priramstyta jau. Nesigilinam, toliau baigiam, keičiam temą. Tas puslapis užverstas. Būtent. Bet čia taip viską normaliai ir aš paspaudė F1. Puh, kurva, belenkiek išpėta, kurva. Tai, va, tai. Ratys važinėjai, blė. Aš taip nuoju. Taip sukratėlį su kiekvieną pasie. Devynės dešimt. Ir užtomis. Kur, tai palauk. Ar galo jau spės.
Neprejauci kalną pić. А че ще там бъде семейство, не? Kurvosi, kalnai pipoklė. Tu ten reikėjo dur šuolį ant kelių ir viskas. Tai kai per mišką, kurios tam dursi per mišką. Galėjau į mišką padaviau medžią. Bet kaip jis vėl? Bet ten sėgyvenam. Kurvam. Čia iškart paimk va. Na, patogai tau bus patogiausiai. Ir dabar čia tų pastatų pristatyta, tų garažų, tai pizė. Na, ten pasklyst, nenekursi. Va, jį vėl pinigai, reikia pasukti čia, tai pakeči mes. Grįšim atgal čia. Bet tai negali būti, čia kurva maži laukai, bet pažiūrėk, kaip čia tų sumutinių tam kėmė tikrauta. O čia nėra labai develko. Čia vien juosta, kokio 12 bokštų. Reikia dar kas tavo kurą neaplaitinką į kelmą, bet kad geriau rodyti. Žinai, seniai kiek laiko man kelių neaplaitinką, jau kokį mėnesį laikų, ne daugiau. O tu kur net neprimeni? O tai kur jis dabar pabaigėm pjautą einam, tai reikia būti. Tai tipo man dabar tu jau įrodo pas mane? Aš ne, kuo jau, ne, taip sako. Gal paskirsti kas nors? Tai kada atsikelkėt, kai turėsit laiką? Kada jau prie progos? Buvo, blėt, šviesų pritemą. Tai mėnes matomai Rusijai paliepę laiktus verinti. Daryk tą šikną jobaną, bro. O paliekant mas jaus padaryt GPS'as, kad veiktų. Na, na, veikia, veikia. Ta prasme? Sukinėjęs pagal važiavimą. Real Dashboard įsivėts. Real GPS įsivėdė pats. Ai, nematėt, kim modas tai yra? Krautuvam padaryt modas, kad taip atėjo. Atgal važiuoja.
cukės. Ai, kad cukės ir vaistas pasiskai. Jo. Ne, va čia. Mes čia viskas iki 95%. Aš jau parpučiu, jeigu nepasiklysiu dabar kėlį. Tai gerai, baigsim tą laiką. Čia ir nebevažiuos. Aš netirp, jo, aš tai jau nevažiuosiu. Man tas ženklas, kur va tas PGR brazda, blek, kaip gražiai atrodo. Kur sien? Ten už tais, ant sienos. Taigi buvo ir kokiais metais. Na, paskai ir pat turėsim. Tai tu fotkės tik į Discord'ą įmetį, nemetį į Facebook'ą šitai kur nors? Ne. Nu kur ten kelt, blėt, įkelė ten niekam jau, nieks ten nei laik nebespaudžia jau niekam. Tai kalkės, demodinga, tenais daugiausia, bet visų snukai yra. Jo, jo, tas demodingas ten yra. Tuose visuose, tai ten bet kaip kelmai, bet žmonių dar vėl ne, kad laiką jiem nepatinka ten. Nu, kur vas nesimtų, jis nepatiktų? Ne, aš šiandien nesuprantu, kur gali jie ten tada sėdė. Aišku, aš irgi atspaudžiu tik tai ant tų, kurios man yra gražios, tikrai gražios nuotraukas. Bet ant savų taip pat ir negražios visą laiką atspaudžiu. Ypač ir mano, ypač ir mano. Oi, aš taip ir galvau, kad žinau, kad aš ir tokį, blei. Vis tiek aš galvau, kad tu pasakysi, ne. O ką daugiau pasakysi? Tu man. Tai jau tikrai nesakysi, kad negražios. Ar aš? Tada. Ir aš aišku, kad nesakysiu. Bet va, pastebėjau vieną nuotrauką, du kartus kėliau tą pačią fotkę. Nes du kartus turba tingėjau fotkinti, kėliau tą pačią fotkę. Ir tiek pat laikų surenk SD modinge. Klasas ir klaso kombainas. Tas traktorius ir kombainas. Nesmėjau, kad tą pačią fotkę įmėti du kartus. Pirkai ofką tą kombainą ir nuomai. Nuomau. Ar palikai ten kiemą, aš paskui atukosiu. Matėt, kažkas ten yra susikūręs naujas kukurūzų šitas ražienų tekstūras. Kur? Da, mačiau kažkur Facebook'e. Lenkai tai kažkur. Ten, jo, jo, ten turėjo paleisti jas. Bet ne, aš nežinau, jas paleido ar ne. Bet šitas gražesnis nebūtos. Va, šiandien su, pasileidau tą, sakau, nu žinai, pasižiūrėsiu, kaip mėna tas ražienas, žinai, nes čia viską tvarkiausi. Blėti įsijungi tos pysti, pamiršau, kad čia reikia maizę savo įsikelt, žinai. Įsijungiu, pysti originalios tekstūros. Jek, tvajų mat, lauks, juots kurva, stagarai stovi kažkokį kurva. Galvoju, aš čia kurva, blėti. Kur papuoliu, blėt. Ach, žiūri, žiūri, dar net pastikrinas, čia tikrai kukurūzai, blėt. Na tai jeigu jau šitą sutvarkė, tai jau kurą turėtų ir sutvarkyti. Brazda, jeigu jau su šitu užsiemė. Pabybės žino su ta brazda. Kurva geras metas buvo, bet brazda.
Taigi, jeigu čia tik pat krimti, tai dar tą kūną dambinį čia? Vakar žvengiau, man vakar, šiandien vakar žiūrėjau. YouTube'e atsirado kažkoks naujas ūkininkėlis jaunas. Nu, pats ūkas, matos, kad vaikas. 18, 19, nu iki 20 metų. Jau kur vakar žvengiau, stovi kombainas. Triono kombainas, man atrodo, su kuodais. Koršo purkštuvas, savaigis. Ir kadre, rusas pasakoja, jis ten tas vaikis apie tą purkštuvą kadre. Ai, tai vat, sako, tėvus, ko nuvaro traktorių, pys pusantrinis, atsitariekam rusiškai. Taip. Nu ir fone nugalė už jo, už nugaras, nu jis ten pasakojo apie kombainą, kad ten taip atvarkė, keitė ten kažką, ten purkštuvui keitė. Sako, va, tėvus, traktorių nuvaro, pys pusantrinis, ne, kaip žiūr, nugaras pravažiuoja. Stovi, naujausia technika kėmė, kurio pusantrinis vis tiek kėmė dirba. A ką, neužmušam skurvą, bačkom tampyt? Ne, ne, priekamą kažkokią tempę. Pas man irgi kiem va pasantrinti tovi. Jei, tai reikia sumintas ilus iš karto. Ne, ne, men, padėk. O to vėl dings. Ne, dings. Va, gandriukai, blėt, yra. Šeimos pagausėjimas pas kažką. Ne kažkokie jauni, kuriuos parniuks sutraukti kurio. Nu kur rugsėjo mėnesis jau turėjo būti skridę. Jis tą pasiliko dabar šertius reiks kurio. Nežinau, nieko turbūt nevedarysim. Eisim dar kaip pabandyti. Be plaitingai kelti. Eisiu, atsinginėsiu, nekau. Rašyk žinutę, sakyk, aš jau atsilaisinau su Hebra, pažadžiu viskas. Ruoškis, sakyk, parlėkiu. Vis nekau, štai šiandien. Lietas tikrai tingi ten eit, na, ne pasiūstis ten naują mapą, ble. Bet neaišku, ar čia jį tikrai gerai sutvarkė. E, nu jau, šteks gerai, dėka, ką buvot. Susitiksim pirmadienį. Nebent savaitgalį atsilaisvinsiu, tai gal savaitgalį dar. Bet labai abejoju, tai. Netikėtų, taip ne. Bet tiek, šiam kartu. Ačiū, kad buvot. Mes jūsų, jūs mūsų.